Žydų kultūros paveldo kelias pietų Lietuvos miestuose ir miesteliuose. Išlikę ar jau tik atmintyje likę sinagogos, mokyklos, kiti objektai menantys žydų indėlį į krašto augimą ir klestėjimą. Apie tai FM99 radio laidose, podcasto epizoduose, o YouTube kanale ir vaizdo pasakojimai. Iš Veisiejų, Prienų, Birštono, Deksnės, Jiezno ir Alytaus. Šiandien laidoje Jieznas ir jo žydų kvartalas bei pasakojimai iš seniūno Algio Bartusevičiaus ir istoriko Jiezno fano Vytauto Gusto lūpų. Projektą dalinai finansuoja Kultūros paveldo departamentas prie Kultūros ministerijos. Šiandien laidoje Jieznas ir jo žydų kvartalas bei pasakojimai iš seniūno Algio Bartusevičiaus ir istoriko Jiezno fano Vytauto Gusto lūpų. Keliaujame po Jiezną. Dar ir šiandien senųjų litvakų tarpe galima išgirsti, kaip ištiktų, ką sakoma, išsireiškimą jidiš kalba. Jiezne und Stoklišok. Jieznas ir Stakliškės lietuviškai. Regiono žydai šį ištiktuką vartodavo kaip atitikmenį krikščioniškajam Vajezus Marija, pritaikoma pačiomis įvairiausiamis progomis ir liūdesiu ir nuostabai ir nuogastavimui reikšti. Šiandien keliaujame po Jiezną aiškintis, kas vietos žydus vertė taip aikčioti, kad Jieznas netgi įtrauktas į folklorinį palikimą. Jiezne mus pasitiko seniūnas Algis Bartusevičius. Keliaudami po pietų Lietuvą ir ne tik pietų Lietuvą, po gražius Dzūkijos ir ne tik Dzūkijos miestelius, be jokios abejonės, mes atsidūrėme ir Jiezne. Iš istorinė prasme, Jiezno vardas puikiai žinomas visoje Lietuvoje. Šiandien štai Jiezno seniūną poną Algį mes paprašysime šiek tiek papasakoti ir pačio miestelio ir be jokios abejonės paliesti jautrę temą, tai yra žydų bendruomenės atsiradimą Jiezno miestelėje ir žinoma tai, kas liko iš tų istorinių laikų nuo 19 amžiaus pradžios. Labdiena. Esate Jiezne, o Jiezna šiais metais švenčia 530 metų jubiliejų. Tai yra, kad būtent prieš tiek metų Jiezno vardas buvo pirmą kartą paminėtas ir rašytiniuose šaltiniuose, aišku, jisai susijęs su Darsūniškiu, nes tuo metu Jiezne buvo karaliaus Aleksandro dvaras ir buvo įsakyta, kad dvaro valdytojai turės išlaikyti Darsūniškio bažnyčią. Tai vat su tokia intencija mes ir švenčiame tą jubiliejų. Aišku, vėliau Jieznas atiteko kunigaikščiams Holovčinskiams, kurie valdė daugiau nei 100 metų Jiezną. Būtent šie kunigaikščiai didikai davė pradžią miestelio įsikūrimui. Tai miestelis šves greitai jau 460 metų jubiliejų. Na, o gal didžiausią pėdsaką jas nepaliko grafai pacai. Nes būtent savo didybę pavadinkime, jie buvo garsus visoje Lietuvoje ir ne vien Lietuvoje, o Jiezne jie tuo metu pastatė rūmus, kurie šiuo metu įvardinami, kad tai galėjo būti Lietuvos Versalis. Šiai dieną išlikę tik tai du korpusai, jie priklauso savininkams, vienas iš jų yra šiek tiek toliau, mes prie jo prieisime vėliau. Jame gyvena mūsų krašto entuziastas, istorikas Vytautas Gusas, kuris mielai priima ekskursijas. Jis netgi yra padaręs maketą pacų rūmų. O už mano nugaros yra išlikęs tas didesnis korpusas pacų rūmų, kuris priklauso jau kitam savininkui. Žydai apsigyveno Jiezno miestelėje tik 19 amžiaus pradžioje. Bet iki amžiaus vidurio žydų bendruomenė jau sudarė apie trečdalį vietos gyventojų. Panašiai jų išliko ir tarpukario Lietuvoje. Medinis Jiezno žydų paveldas po tragiškos bendruomenės žūties antrojo pasaulinio karo metais buvo niokojamas arba perimamas kaimynų ir prašalaičių, o vėliau sovietų valdžios nacionalizuotas, neretai ir nugriaunamas arba pritaikomas bendruomenės reikmėms, sandėliams, kultūros namams ir panašiai. Šiandien daugiausia vietos žydų paveldą mena prie miestelio centrinės aikštės, buvusios Turgaus aikštės, stovintys mediniai pastatai, kurių durys žvelgia į gatvės pusę. Čia iki karo buvo žydų krautuvėlės. Tai va, Jiezne žydai turėjo ne tik biblioteką, buvo ir jų mokykla, kurie mokinosi savo kalbomis.
ta pati biblioteka, kaip jūs sakote, ir mokykla bendroji buvo, ne tik tai, va, nes buvo netgi dvi mokyklos, kurioje mokė būtent ten ir bendro pobūdžio. Tai yra, vadinasi, jidiš kalba ir hebrajų kalba. Taip, tikrai taip. Ir tokios kaip sinagogos nebuvo, bet škala vadinama, jinai stovėjo šalia Markovičiaus pastato, kur dabar kultūros centro, mes prieisime, tą vietą pamatysime, kaip aš kalbinu dar vyresnio amžiaus gyventojus, tai jie prisimena, kad mėlynos spalvos pastatas didžiulis, vat. Aišku, tas pastatas paskui jų žydų bendruomeniai 41 metais buvo paskutinis objektas, kuriame jie buvo suvaryti prieš vedant į mirtį. Prieš tas žiaurės dienas, kur okupantai su vietiniais kolaborantais tai padarė, tai jų buvo jėsne pagal tuometinių viršaičio ataskaitas 356. Ir matoma, jau dalis jų buvo jau galbūt spėję laiku pabėgti, kas į Pietų Ameriką, kas ką, tai tas skaičius buvo sumažėjęs. Tai dar sugrįžkime prie Jiezno didžios istorijos. Čia esame prie šio maketo, prie kurio kiekvienas atvažiavęs turistas gali susipažinti su Jiezno pacų rūmų didybė. Greičiau pakomentuoti, kad aišku dabar šie rūmai šiuo metu orientuoti ne visai teisingai, bet pakreipti galbūt į vaizdingo ežero pakrantės kryptimi, o šiaip rūmai stovėjo, pavadinkime, čia kryptimi pasukti, tai aš galiu dabar tik tai pasakyti, kad išlikęs yra tik va šitas korpusas šiuo metu. Ir šitas korpusėlis, o šitoj vietoj dabar vat, seniūnijos pastatas yra. Tai vat, po žydų gyventas vietas mus veda Jiezno seniūnas. Būtent ši vietovė, galima sakyti, yra žymi žydų gyvenamosios vietovės kvartalo ribas. To, čia buvo turtingiausio žydo, Leizerio Markovičiaus gyvenamasis namas. Šiaip, ar kieme ten yra sudegęs pastatėlis, tai jisai daugiau laikomas kaip Jiezno rotušė. Pasakoja Algis Bartusevičius. Daugiausiai Jiezno žydai vertėsi prekybą, tačiau buvo ir darbininkų, žemdirbių, netgi veikė atskira žydų ūkininkų kredito unija. Tarpukariu 16 iš 18 miestelio parduotuvėlių priklausė žydams. Miesto centrinėje aikštėje šiuo metu stovi atkurtas pacų rūmų maketas, nuo kurio ir keliaujame link žydų kvartalo. Jau turtingiausių žydo Leizerio, liaudės buvo vadinamas Laiškė, kažkai, ir vat man įdomu, iš tikrųjų, tie mūsų tautiečių, kraštiečių, jie pavardė ne vieną nevadina, ir net ir pasakyk dabar vat, pavardės, kurias aš turiu iš dokumentų, jiems nieko nesako, jiems vat, ten Malkį, o Malkį žydas, kuris parduotuvę turėdamas duodavo ambargo. Ambargo tas žodis tai skolon. Bet va, tai jisai buvo kaip ir populiariausias, galbūt ir ta jo parduotuvė buvo dažniau lankoma. Na, o jau prie pat bažnyčios čia gal buvo jau daugiau jau lietuvių pastatai. Ten va, tas pastatas, kuris dar matosi, kur daug langų šalia klebonijos. Čia špitoliai buvo. Turbūt jau žinote, kas špitolė yra. Čia, kur ąžuolas auga, irgi buvo namas, tai būtent nuo čia ir prasideda žydų kvartalas. Pats antras pastatas, kuris dabar tikrai jau nekokios kokybės, čia išanau gavo ten prikalta lenta atminimo, tai šitas namas bent dalis buvo lietuvės verslininkės Švenčioninės. Čia buvo arbatinė. Žydai be abejo prekiavo visko, nešimtis alkoholio ir karčiamom. Prie didžiosios karčiamos mes paskui prieisime vėliau, kur dabar yra Jiezno kultūros ir laisvalaikio centras. Kiekvienas, galima sakyti, namas buvo parduotuvėje. Jiezne tuo metu buvo bent jau apie 30-uosius metus buvo daugiau nei 18 parduotuvių. Ir didžioji daugama, gal net ir absoliuti daugama, buvo žydų.
Buvo bent 4 verslininkai, pavadinkime, lietuviai. Acus, Stankevičius, dar vat iš tą patį Švenčionienį, o iš absoliučiai visi namai, jeigu vat, imkime šis namas, tas namas, vat, jie išlikę autentiški, gal kiek padažyti. Iš jų, kiek pamatysime, pagrinde buvo mediniai namai, nes gal tai byloja, kad Jiezno žydai nebuvo labai turtingi. Jeigu Butrimonyse, nuvažiuokime, ten aplamai visi mūriniai, tinkuoti, ar kokie ten pastatai. O čia sakau, matomai, nu, visokių žydų yra, kaip buvo, kaip sakoma, yra. Tai va, mes, vat, jeigu atsiradęs koks jau kitas pastatėlis, jis jau čia yra nugriautų kažkurio namo sąskaitą, pavadinkime, o jeigu namas vat, išlikęs, vat, aišku, šitoj vietoj vat, irgi buvo pastatai, kurie nugriauti ir ilgus metus jau buvo parduotuvės. Tai va, eikime, va čia va, žydų namai yra. Aišku, į tuos namus tarybiniais laikais įkelti socialiai rimtini gyventojai ir po šiai dienai jie išlikę. Ir nieko nuostabaus, kad likščioliai jie autentiškai pavadinkime. Aišku, tai garbės neduoda, bet yra kaip yra, iš tikrųjų turime. Tai va, ir po dešiniai, vat, po kairiai, vat, tas namas, šitas, nu ir mes pagaliau prieiname prie namo, kuris jau kaip reta mūrinis yra. Tai va, šis namas, kaip sakydavo ir mano tėvai, čia buvo Benjamino žydo, pavardę gal pasakysiu vėliau. Čia šitas pastatas mena labai graudžius įvykius, būtent jau tarybiniais laikais, čia įsikūrė NKVD. Ir vat, būtent žydo Benjamino pastate. Ir ten ūkinis pastatas už jo yra. Gal šiek tiek galime įeiti. Jau dabar, aišku, jie privačių žmonių rankose. Tai būtent čia skaudžiausi Jiezno įvykiai dėjosi, kaip NKVD įsikūrė žydo Benjamino namuose ir ūkiniame pastate. Čia jau buvo būstinė, tardė mūsų kraštiečius, partizanus, rėmėjus. O ten daugelis iš jų pasitiko mirtį. Ir ten va, matome vandentikio bokštą, ten šalia yra Lietuvos partizanų kapinės. Ir kaip sakydavo, žydo Benjamino darže buvo suguldyta ten apie 500 mūsų kraštiečių. Tai va, čia tokie skaudžiausiai yra čia šitos. Bet čia būtent va, jau to turtingo žydo, kuris valdė ir žemės turėjo daugiau nei 20 hektarų ir prekiavo. Tai va, mes aplankėme, pavadinkime vietą, kur buvo turtingo žydo namai. Ponas Algi, tragedija, holokausto tragedija, bet na, lietuviai ne tik ko gero talkino okupantams, bet tuo pat metu ir gelbėjo žydus. Ar iš tos Jiezno bendruomenės kažkokių istorijų žinote, jog na, kažkas kažką išgelbėjo, kad būt išliko per tuos krūvinus įvykius? Tikrai taip. Ir mūsų seniūnijoje yra žmonės, kurie įvardyti pasaulio teisuoliais, kurie gelbėjo žydus. Ir aišku, daugiausia buvo išgelbėta vaikų, nes vaikus yra lengviau išsaugoti. Turime pavyzdį, kai Lisiškinų kaimą šalimais gyventojas parsivežė mergaitę Tašyje iš Kauno išgelbėjęs. O pomis holokausto dienomis bandė dar gelbėtis žydų, kurie bandė slėptis. Aš kalbu apie suaugusius, bet juos tiek okupantai, tiek kolaborantai medžiojo. Ir ne vienas dar žydas, kuris dar slapsėsi, buvo surastas ir nužudytas. Tai daugiau yra pavyzdžių apie mažamečių vaikų už auginimą, išsaugojimą. Juos ten bandė. Nes iš tikrųjų tai buvo labai sunku, nes ir buvo įsukta vis dėlto ir vietiniai, tiek viršaitis, tiek seniūnai eidavo
pagaliau visiems buvo prigrasinta, tai ne kiekvienas išdrįsdavo, bet mūsų seniūnijoje tikrai yra bent iki 10 tokių šeimų, kur buvo išsaugoti vaikai, užauginti, ir žinau, kad ten bendravimas iki šiol vyksta. Tai mes dabar prieiname į vietą, kur šiuo metu tai yra Jiezno kultūros laisvalaikio centras. Iš tikrųjų, tai buvo ir mūsų didikų pacų karčiama, tai mena labai labai senus laikus. Galima net va, iš Interreg projektų, apie kurį kalbėjau pradžioje, įrengti bent 4 Jiezne informaciniai stendai. Čia turbūt net ir yra parašyta, kur, kad būtent apie smuklę, apie karčiamą, čia būtent jau, čia buvo žydo judelio Vosovičiaus karčiama. Ką tada, eikime toliau tada ir kur pamatysime vietą, kur Jiezno žydai meldysi. Aišku, ta vieta, tik vieta liko, pastato jau seniai nebeliko. Būtent va, tas pastatas, kuris yra priekyje, kur gyvena socialiai rimtini asmenys, tai šiek tiek dar giliau buvo žydų maldos namai Škala. Ir iš tikrųjų, tai tas kvartalas, kaip ir vat, šito, kur dabar stovi žalias namas, čia buvo žydų Mogilevičiaus namas. Realiai jų ši erdvė baigėsi, nes jau ten toliau jau lietuviai, ten jau malūnas, jau kitas jau lietuvio. Ir vaskau, tai va, šitoje erdvėje galėsim net ir grįžti gal vat, dabartinėm Kudirkos gatvė, dar vat, ir šitas pastatas yra išlikę žydų. Tai aš dabar net pagalvoju, kiek čia jų priskaičiuoti, jų čia visai nemažai būtų galima priskaičiuoti, ir ta autentika, pavadinkime, kvepia pakankamai daug. Ponas Algi, iš tikrųjų praktiškai visa centrinė, ar net turgus Jiezne vyko ketvirtadieniais, ko gero. Taip, gal po trupučiuką mes ir grįžkime, va, būtent Kudirkos gatvė, iš tikrųjų dabar jau čia jau tos autentikos jau visiškai nebeliko. Prieš 10 metų pastatas buvo atnaujintas, čia tuo metu, kai vyko renovacija, tai žinau, kad dar čia vaikščiojo žmonės ir su metalų ieškikliais ieškodami, bet va, tarkime tas grindis, sienas remontuodami, tikrai darbininkai būtent atrado tas visas dar sienas, kurios buvo, nu, autentiškus, pavadinkime, sakytą. Ir būtent va, šitą gatvę, kur sakau, dabar yra Vinco Kudirkos gatvė, čia buvo irgi žydų namai, parduotuvės. Ir realiai tarybinės laikais iš tiesų kažkaip tęsė tas tradicijas ir va, bent jau keliose vietose buvo ir toliau parduotuvės. Na štai ir čia mes dabar stovime prie šio pastato, ponas Algi, ir iškaba parduotuvė, ar ne? Ir ta tradicinė architektūra, durys į gatvę, kad taip, pirkėjai galėtų įeiti. Tikrai taip. Jau daug metų jau čia tuščias pastatas, bent jau dar grotos išlikę. Na, bet ko gero, štai važinėjant po Dzūkijos miestelius, ko gero, Jieznas galėtų pasigirti, kad autentiškų to laikotarpio žydų bendruomenės namų, būtent medinės architektūros namų, Jiezne išlikė labai mažai, labai daug. Nu, dėja, aš laikau, kad gal turėtų jau šie pastatai būti seniai sunaikinti. Ne dėl to, kad būtų kažkoks išlikimas paveldų, bet jie, nu, patikėk, nepuošė. Bent jau prie Norainos savivaldybėje jau prieš 2 metus įgyvendino projektą, kur tai tikrai sutvarkėme Jiezno viešasias erdvės. Aš galėčiau jūs nusivežti prie ežero, kur tikrai yra didelis traukos objektas, ne tik tai mūsų kraštiečiams, bet atvažiuoja čia tikrai praleidžia laiką ir alytiškiai, ir vilniškiai. Tai mes didžiuojamės tai, kad jau Jiezną gražinam. O tokie pastatai, kaip jūs minėjote, autentika, ką mes matome priekyje, vat, tai, nu, nepuošia Jiezno. Jieznas turi miesto teisės, aišku, tai jau kuklus miestelis, gal pavadinkime, kitų miestų kontekste. Bet turi daugiau kaip 500 metų istoriją.
Daugiau kaip 500 metų istorija, ir tuo labiau, kad 56 metais buvo Jieznui suteiktas miesto teisės ir mes lik šiol jas turime. Taip kad jūs esate Jiezno mieste. Ar sulaukėte laiks nuo laiko, nežinau, gal palikuonių, gal giminaičių, žydų bendruomenės atstovų, kurie atvažiuoja galbūt į savo senelių, prosenelių gyvenamąją vietą? Mes tuoj nuvažiuosime iki Laiškės malūno, pavadinkime, o iš tikrųjų iki pacų rūmų tos likusios dalies ir aplankysime vietos istoriką Vytautą Augustą. Tai jis tikrai jums daugiau pasakys, kad žydų atvažiuoja ir domisi šaknėmis, tai tikrai gal daugiau jie iš karto važiuoja gal pas Vytautą Augustą, kuris garsėja jau daug kur kaip nuoširdus ekskursantų gidas, pavadinkime. O aš pats tai esu sulaukęs keletą, bet kaip čia pasakyti, daugiausia kalbindavo anglų kalbą, aš dėja tik tai kalbu tik rusų kalbą, tai galbūt to pokalbio ir ypatingo kaip ir nesigaudavo. Bet trumpai atsakyti jūsų klausimą, taip, atvažiuoja, ne tiek daug, bet domisi šaknėmis. Pasakoja Algis Bartusevičius ir primena, kad Jieznas senas miestas. Būtent 1710 metais Jieznui buvo suteikta privilegija ne bet ko, o karaliaus Augusto antrojo. Tai vat ir mes būtent viešas erdves tvarkydami šį akcentą pasirinkome kaip viena svarbiausių, kad bent dalį parodyti, kaip tas aikštė atrodė, nes tai buvo brukas akmeninis, ir akmeninis brukas buvo ta erdvė labai didelė, to aš bruko buvo siekė ir tuos pastatus, galima sakyti, iki visų pastatų buvo ir toliau ta kryptimi, pavadinkime, tų pacų rūmų, tai ta aikštė buvo tikrai daug didesnė, nei kad matome mes dabar. Važiuojame prie išlikusio pacų rūmų pastato, kuriame buvo įsikūręs Laiškės malūnas. Dabar jame gyvena Vytautas Gustas. Didikų pacų įspūdingų rūmų išlikusios dalies. Netgi ant jos pastato, pažiūrėkite, koks yra užrašas. Jiezno grafystės muziejus. Būtent šiame pastate įsikūrė, nusipirko, kai tik tai prasidėjo nepriklausomybė, iš Jiezno krašto kilęs Vytautas Gustas. Kaip ir sakiau, būtent šis pastatas ilgus metus buvo žydo, turtingiausių Jiezno žydo, Leizerio Markovičiaus malūnas. Čia tie pagalbiniai jau pastatai. Senesni gyventojai mena apie paslaugas malūno. Ir tai ką, ir užėkime tą pas gerbiamą Vytautą. Labą dieną, panas Vytautai. Ir vakar šnekėjom, pamenė? Sakėjom. Va. Pažavau, padainu, pasidažysiu truputį. Nebūtina, mes visi vienodai gražus. Vytautas jau. Jo, aš Liudas, ponas Vytautai. Aš Vytautas. Malonu, o čia Vilija. Tai dėl žydų. Tai gal pradėkime, ponas Vytautai, nuo tai, kad pirmą kartą gyvenime esu pacų rūmuose. Kaip jūs juose jaučiatės? Pacų rūmuose? Nu tai kad va, neskauda nieko. Geras oras labai rūmuose. O dabar apie tos rūmus, aišku, irgi nieko nežinojot. Tai jau dabar aišku, kad tie rūmai šitoj pusėj Europos. Nuo centro į man buvo garsiausi, turtingiausi ir puošniausi. Ir Jiezniškis, Kristupas Pacas, pagal Jiezno pilį, pagal Jiezno rūmus, Pažaislio vienuolyną pastatė. Tai tikriausiai nežinojau šitą. Tai jau pas mane visi įrodymai yra dabar. Ir va šiandien tas maketas, kada šitą
pagal aprašymus. Tai pirmiausia pagal Ordos albumo tą piešinys, nors ten Ordo nebuvęs Jiezne. Jis pagal Sirakomlę piešė. Bet jau tai ne viskas ten nupiešta buvo. Bet kada jau aprašyta istorikų yra, ir čia prieš 12 metų gavom inventorizaciją 1721 metų, kada po šiaurės karų Lietuvoje nelikė gyventojų, tai jau Kristupas Konstantinas pacas. Apie pacus Vytautas Gustas galėtų kalbėti paromis, tačiau bandome sugrįžti prie žydų istorijos. Toliau sirašęs aš šiandien, kiek tam kvartalė žydų, bet tik tai pravardys, jau ten pavardžių mažai žinojau kas. Tai bet kur aš nukišęs? Tai reikia jau gerai pagalvoti. Nu, nekyčia gali rasti. Taip, ponas Vytautai, bet štai ir su ponu Algiu mes kalbėjome apie tai, kad pas jūs buvo atvykę ir žydų palikonės, kurie galbūt atvažiavo į Jiezną, žinodami, kad galbūt jų proseneliai čia kažkada gyveno, tie, kurie išliko per holokaustą. Ar buvo tokių pas jūs užsukę į jūsų dvarą, į jūsų rūmus? Buvo atvažiavę. Vienas domėjusi, kur buvo vynai zavot, vyno fabrikas, nu šitas, degtinys, pravoras, kur yra. Nu tai aš tik tai kvartalą jam parūčiau, kur jie buvo, o ten dabar gyvenamas kvartalas, kur pramoninis tas Jiezno rajonas buvo. Ten malūnai buvo, lentpjūvės, milo karšyklos, audyklos, bravoras, malūnai, vienas malūnas vandenį pompavo. Iš ežerų keldavo į viršų vandenį. O pats, kada ten jau Europoje pabuvojęs, Olandiją irgi žinojo, nu ir čia pasistatė tokia. Ir fontanai buvo Jiezne. Nu, tai žydės, tai vienas ieškojo to bravūro. Paskum atvažiavo iš Salvadoro pacas, bet jis jau ten visai galvoja, sako, norim sužinoti, ką jūs žinot apie pacus. Tai jisai tik tai atsiuntė medžiagą, kokią Salvadorį, ką jisai žino. Tai aš jam sakau, bet tai ir žydų buvo pacas pavardė tokia. Ir prieš karą, čia vienam rajone dabartiniam, žinau, kokiam buvo pacai, bet vardai žydiški visi. Tai aš jiems užsiminiau, sako, labai paprastas dalykas. Jeigu ten kažkoks tai biednesnis pacas tuokysi su žydaitė, o sako, jeigu dar bubutė buvo žydė, tai sako, jau sūnus, anukas tikrai bus žydės. Nesvarbu, kad ir pasas esai. Vytautas Gustas pasakoja, kodėl žmonės klausia ne tėvo, o mamos vardo. Kur paslaptis? Tai dabar jau žinau, kad tai buvo. Ir labai paprastas dalykas, aš pakalbėjau, išėjau tarnauti į tarybinę kariuomenę 56 metais. Ir taip atsitiko, kad aš klube dirbau, truputį nupiešau ten tuos kareivukus, kur reikia, Smirno, Volno. Ir be bibliotekos vedėjo, aš turėdavau biblioteką pasikalbėti ten, bepiešdamas. O klubo viršininkas, jie irgi žydų tautybės buvo. Nu ir dabar ten mes visi trys, ta Vinogradova, bibliotekos vedėja, klausė, kaip tavo mamos vardas? Visi klausė tėvų vardu. O kad mamos vardu klausė, pas mane niekas iki to neklausė. Nu, pasakiau, viskas. Dabar grįžau iš kariuomenės, praėjau kokį 10 metų. Kaune, aš Kaune gyvenu, vienas vyrukas, kaip tavo mamos vardas? Aha, prisimeniau na Vinogradovą, pasakiau, nu jisai viskas, nusiraminu, sako, buvau vestuvėse tarp žydų, nu žydų tautybės vestuvės buvo, ir sako, kaip jaunoji, gražiai šoku, sako, sušilusiau visą, bet sako, kodėl jį taip šoku, aš nežinau. Nu ir paskui kviečia mane Kauno rajono
karinis komisariatas, interjerus tokius, kad padėčiau padaryti. Ten komisariatas buvo prancūzų ambasadoje. Nu, prancūzų jau nėra, o ten priesto tapo statų ir ten nori, kad interjeras tas jau šaunesnis būtų. Ūkio dalies vedėjas irgi klausė vieną, kaip tavo mamos vardas. Ir jisai paaiškino, kodėl. O dabar va čia, kai tie iš Salvadoro buvo atvažiavę, jie irgi priminė šitą. Tai kodėl? Nu tai todėl, kad žydai ištekėdavo už kitų, bet jeigu jau ten šitą vis tiek pagal mamos tautybę nusistato. Tai koks jūsų mamos vardas buvo? Mano mamos vardas paprastas, lietuviškas buvo ir Antanina, jinai iš Pivašiūnų buvo. Mano dėdė buvo Alytaus Viršaitis. Ir dar yra nuotrauka Vytauto albumas, kur yra, prieš 100 metų išėjęs. Tai mano tas dėdė, Alytaus Viršaitis ir ta, kur portretą sutikdavau nešant per Lietuvą. Tai jisai ten yra, o šitas Jasno klebonas čia, kur palaidotas, tai jau jį išgrūdo į Nemajūnus, Jonas Galaunė, tas Povilas Galaunė, Paulius, tas, kur muziejus kūrė. Nu, Kaune ten jo namai yra, tai jie broliai buvo. Ir tas, kadangi šio susipyko su Smetona, su Alytaus viršininku apskrities, kadangi iš Jasno valsčiaus atplėšė Nemajūnus tą parapiją, ir jau tada šie jėsniškai labai pyko, tai jisai ten pas Smetoną nuvažiuodavo ir dėl to Jasno valsčiaus su Smetona susipyko, tas Paulus Galaunė. Ne Paulus, Jonas Galaunė, Jasno klebonas. Nu tai paskui atsirado čionai kitas klebonas, Vaičiulis. Tai čia Vaičiulis komiteto pirmininkas tuo paveikslo sutikimu. O Galvonis Galanis, ne Majūnų parapijos klebonas, ne Jonas Galaunė, o Galvonis Galanis. Nu, pasišaipė. Tai sako, kai ten nuvažiavo pas Metoną, sargybinis neleidžia. Tai tas jėzniškis špyga ponuose tam sargybiniu ir nu vėl nieko neklausęs. Tai Pobis sako, Vytautas tiek istorijų žino, ar ne? Apie visą Jiezno istoriją ir ne tik Jiezno istoriją. Viso krašto istoriją puikiai žinote, ar ne? Nu, tai aš jėzniškis ir mano pro atsivežė ponai darbams į Jiezną. O Jiezne nebūgi darbininkų, Lietuvoje nebuvo likę. Pasakoja Jiezno istorikas Vytautas Gustas. Prisimena ir jieznišką istoriją apie žydų malūnininką, kurio buvusiame malūne ir įsikūręs Jiezno grafystės muziejus. Atvežė pas laišką susimalt, bet ten Mikalus malūnės buvo elektras sukamas. Oi, Petrai, sako, nu dėl tave vienu man dabar malūna kurti paraviką. Kas paraviką žinot? Nu tai aš suprantu, kad nuostolis. Tai sako, ir pakeisti neturi, ne. Tai jis išvažiavo ir važiuoja pas Mikailą. Persima, oi, Petrai, nu gaila man tavo arklių. Važiuok čia, sumalsiu. Nu tikrai nuostolį turėjo. Bet va, geras žmogus. Geras žmogus, jau. Pasakoja Jiezno istorikas, entuziastas Vytautas Gustas, kurio rūmose apsilankyti tikrai verta. Mažai kur pamatysite tokią aplinką ir sutiksite tokį žmogų. Noriu akcentuoti, kad Jiezne būtent iki 1912 metų Jiezno žydai neturėjo kapinių. Jie laidojo savo artimuosius Butrimonyse. Aš kažkaip pagalvojau, galbūt daugama jų ir buvo, galbūt kilę nuo to krašto, net kodėl, nes Stakliškėse, kur Stakliškėse yra čia, ir po šią dieną išlikę Stakliškių kapinės, vat, ir, o tik tai vėliau jau matomai gal jau valdžia, tuometinė caro valdžia, išskyrė plotą, kuris buvo jiems kapinės, tik dėje, tarybiniais laikais, sovietai, su ekskavatoriais, su buldozeriais išlygino tą plotą ir jaunesnės kartos atstovai, tame tarpe ir aš, mes tikrai nežinojom, kur žydų kapinės yra. Tik tai vėliau, kaip jau iš archyvų buvo, iš ministerijos pavadinkime, atėjo kaip ir užduotis ir mes įrengėme toje vietoje tas, kaip,
tokį plotą, visą perimetrą išdėliojome akmenimis, didelį akmenį tokį pastatėme centre, kalvis nukalė menorą, Dovido žvaigždę, aišku, dabar yra ten nuorodos, tai iš tikrųjų dabar gali kiekvienas pamatyti. Nors aš vyresnio amžiaus žmonių klausdavau, ar atsiminate, kur jas nebuvo kapinės, nieks nepasakydavo. Prisimena Algis Bartusevičius. O Jėzno žydų likimas, kaip ir kitur. 1941 vasarą į miestelį įžengus vokiečių okupantams, Jėzno žydai buvo masiškai žudomi. Įvykdytos 4 atskiros egzekucijos, kurių metu sunaikinta visa miestelio žydų bendruomenė. Vos 18 Jėzno žydų pavyko rasti prieglobstį pas vietinius ūkininkus ir taip išsigelbėti, tačiau iki karo pabaigos išgyveno vos 1/4. Šiandien tiek. Po Jėzną su jumis keliavo Liudas Ramanauskas ir Vilija Kvedaraitė. Su mumis Jėzno istorijomis dalyjosi seniūnas Algis Bartusevičius ir istorikas Vytautas Gustas. Žydų kultūros paveldo kelias pietų Lietuvos miestuose ir miesteliuose. Išlikę, ar jau tik atmintyje likę sinagogos, mokyklos, kiti objektai menantys žydų indėlį į krašto augimą ir klestėjimą. Apie tai FM99 radio laidose, podcasto epizoduose, o YouTube kanale ir vaizdo pasakojimai. Iš Veisiejų, Prienų, Birštono, Deksnės, Jiezno ir Alytaus. Projektą dalinai finansuoja Kultūros paveldo departamentas prie Kultūros ministerijos.